Mažasis princas, 18 skyrius. Mažasis princas perėjo dykumą ir sutiko tik vieną gėlę. Mažą minkutą gėlytę trimis žiedlapais. Labą dieną, pasisveikino mažasis princas. Labą dieną, atsakė gėlė. Kur žmonės? Mandagai pasiteiravo mažasis princas. Vieną dieną gėlė buvo mačiusi pro šalį žengančią vilkstinę. Žmonės, manau, jų tėra 6 ar 7. Mačiau juos prieš daugelį metų. Tačiau niekas nežino, kur jų ieškoti. Juos blaško vėjas. Jie neturi šaknų, todėl jiems labai nepatogu. Sudieu, atsisveikino mažasis princas. Sudieu, atsakė gėlė.